Labą dieną, su jumis ir aš, Dalia Sekmokienė. Visada kalbu sveikatos, laimės, saviugdos, o dabar ir kinų medicinos temomis. O dabar iššūkis 30 dienų, kaip dabar labai madinga. Matot, vyras man įrengė net 4 kabinetus, o aš miegu po 7 valandas, o visą kitą laiką užsiimu intelektualia veikla, ne tik filmuoju. Rugsėjais aukštųjų mokyklų dėstytojam, net ir dirbantiems nuotoliniu būdu, įvairių grafikų suderinimas, projektas. Dar rašau dalį mokomosios knygos, vedžiau seminarą Vilkaviškio rajone, pagal taip pat tam tikrą sutartį ūkininkų mokymus apie maistą, maisto įtaką sveikatai. Ir darbas ir miegas, darbas ir miegas. O dabar iššūkis susitvarkyti. Tai humoristinis mano blogas. Šiandien nufilmavau apie maisto skonius ir kinų mediciną. Ir sekmadienis, nu, negalima tvarkytis. O laiko susitikti su žmonėmis irgi nelabai yra kada. Tai dar į iššūkį kviečiu 2 gabias moteris, kurios nepagailėtų laiko ir vakarais, sakysim, nuo 7 iki 9 man padėtų tvarkytis. Neuždyka. Ir nufilmuosiu, ir gerai sumokėsiu. Parodau, kągi padarė mano vyras. Pradedam. Čia šituo kolidoriumi aš einu ir nusileidžiu laipteliais. Ir vyras man įrengė, matote, kabinetą. Dar reikia susidėti visus daiktus. Spintoje matote dar daug tuščių lentynų, veidrodis, kuriame matau ir save. Ir ryte sekmadienis negaliu tvarkytis, matote dar visur tuščia. Tuščia, tuščia, tuščia. Reikalinga pagalba. Čia bus mano kabinetas, kuriame dirbsiu. Čia ir filmavau. Va, saulytė šviečia, matosi kaimynų kiemas. Ir uždengiau įvairius daiktus, kuriuos pernešiau, nes juos visus reikia tvarkyti. Tai vienas iš kabinetų, o čia durys į lauką. Mes tuo jums jas parodysime. Durys atsidaro ir jūs matote iš viršaus grožybę, šviesą ir mano džiūvančius skalbinius. Kad ir sekmadienis įskalbiau nešvarininų darbą. O čia dar ir kiemo kiek tvarkymo, jūs matote, va, pavėsiniai. Vietoj pavėsinės kas padaryta, dviračiai, kažkokie kondicionieriai, laistytuvai. Irgi talka būtina. Būtina, duris uždarau ir dar kartą parodau kambarį, kurį reikia sutvarkyti. O ten kaimynų namas. Va, liustra graži. Tai humoristinis blogas, šia ir filmuosiu. Įrengta nauja vonia. Galbūt reiktų uždegti šviesą, joje irgi dar nesusitvarkiau. Bet jinai jau puikiai veikia. Nors vyras pakabino veidrodį, nukrito, va, matot ant žemės, jo apvadai. O viskas, viskas nauja, viskas dar nesidėliota, va, matot spintelės, visiškai tuščios. Irgi reikalinga talka. Mano humoristinis blogas netoks jau ir humoristinis. Ir matote, nauja lova. Kondicionierius ir štoros, gal reiktų sakyti, ruletai ir užuolaidos. Vyro dovanotas meškinas ir vėl nauja spinta į kitą pusę. O šitą sieną jis norėjo daryti, kad būtų fototapetas, bet taigi, o kaip aš filmuosios, va, pasižiūrėkit, aš atsisuku, dabar nuspaudžiu į kitą pusę ir aš puikiai galiu filmuotis iš priekio šviesa. Tai va, prie spintos galiu filmuotis, matote, ir galiu, čia buvo kaminas, jis norėjo kaminą fototapetų uždengti. Ne, ne, ne. Tai man reikalinga filmavimui. Čia durys į sandėliuką. Ir va, sandėliukė jums atrodo tamsu. Tamsu, tamsu,
tamsu ir atradom jungtuką. Tai matote, kad pradėjau nešti daiktus. Pradėjau nešti daiktus ir tvarkytis pati. Pati, pati talkos nereikia. O dabar rodau kitą kabinetą. Matote, čia buvo sofa, ją išvežėm į kaimą, liko knygų lentynos, liko sena sekcija, o čia vyras pastatė naujus baldus. Nuimė seną kompą, sakė, jau jo nebereikia, nes aš turiu du laptopus ir vėl matote, va, užuolaidos gražios, galiu aš jas užtraukti. Čia saulė šviečia, matosi kaimynai, nu ir vėl reikalinga talka, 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 naujas kabinetas ir tūkstančiai daiktų, nes čia viskas buvo sudėta į lentyną, vyras numetė, apačioj sudėjau kai ką. Ir pamėginau dar padaryti talką, išėmus visus drabužius pagal KonMari. Pasižiūrėkite, čia jau reikia verkti. Koks dabartinis etapas. Ir išskalbiau ir iš visų spintų viskas išversta. Taigi, dvi moteriškės, kurios nebijo darbo. Apačioj salionas sutvarkytas, geriau jau nerodysiu, bet ir iš ten iškrausčiau dalį knygų, vešim į kaimą, nes mėgstam skaityti. Tvarka pagal KonMari, 30 dienų iššūkis. Jeigu neatsiras niekas, kas man padeda, net užmokant, nežinau, ką tada darysiu, kaip aš su tuo visuo susitvarkysiu, čia yra salikos, viršus. Viršus ir šitas kambarys senas, kuriame bandžiau visas spintas iškraustyti ir dėti naujas, bet kadangi sekmadienis dirbau iki pietų, tai va, liko mokytis anglų kalbą, dirbti prie projekto, rašyti knygas, dėstyt ir iš viso šito padaryti gražų jaukų kampelį. Prašau talkos ir pagalbos. Kol kas tik stovėdama, neklupėdama, bet vis dėlto labai prašau pagalbos pagal KonMari metodą darbščių šeiminykų darbštesnių už mane, kad man padėtų susitvarkyti. Taigi prašau talkos ir pagalbos. KonMari metodu noriu padaryti 30 dienų iššūkį ir visą šitą betvarkę paversti labai gražiu kampeliu. Nu ir kągi man daryti, kai tiek daug dirbu. Vyras labai norėjo, kad viskas būtų pagal feng shui. Darė, kol sustojo. Dabar remontuoja kaimą. Sakė, padariau, turi daug daiktų, padariau kelis naujus kambarius, viską išvežė, kas nereikalinga. Ir dabar reikia puošti ir daryti. Į darbą neiti negaliu. Lieka pavargę, tamsus vakarai, kuriuos turiu prašviesinti. O rezultatą pamatysit po mėnesio. Pamatysit, kaip bus gražu, jeigu man padėsit patarimais po šito filmuku. Ateisit į namus, gersim labai skanias arbatas. Ir dar bus paslaptis, kokios bus dovanos. Gal be pulso diagnostikos dar kai ką apie save susižinosit. Vienu žodžiu šios dienos blogas. Dabar pasivaikščioti į parką, sekmadienis. Mišios buvo vakar, nes buvom laukui mirusius pažįstamos metinėse. Gyvenimas toks. Reikia ir gyvent, ir tvarkytis.